Sveiki, mėlyjei. Su jumis sveikinasi Raseinių krašto televizijos žinios. Ir trumpai, ką šiandien mes jums paruošėme. Šį savaitgalį raseniškai atmins ilgai. Ne tik todėl, kad jau oficialiai atidarytas Mironio parkas, bet ir dėl to, kad ko gero pirmą kartą mūsų krašto istorijoje vėjas padarė tiek daug žalos. Raseinių verslo ir technologijos mokykloje įkurta mokomoji įmonė plėtoja savo veiklą. Pro Raseinių rajoną praūžusi audra šeštadienio renginių scenarijaus nepakeitė. Pagaliau perkirpta simbolinė Mironio parko atidarymo juostelė. Vėjas ir lietus nesustabdė raseiniškių noro savo akimis pamatyti ir atidengiamą Mironio paminklą. Mironio paminklo atsiradimo miesto parke idėjos autorius mūsų krašto žymus poetas Marcelijus Martinaitis. Gerbiamas rašytojas, iš tikrųjų, kaip reikia jaustis, kada jūsų, sakykime, idėja yra įgavusi jau kūną ir gražų pavidalą? Matot, ne visada, bet būna taip, kad žodis tampa kūnu. Ir štai po metų, pernai rudenį, tokiu maždaug laiku, čia Raseiniuose buvo ištarti žodžiai, kad reikėtų kažką padaryti, pastatyti paminklą. Ir štai po metų paminklas yra. Yra ir jis bus čia, bus Raseiniuose, vis stovės amžinai turbūt. Štai Maironis grįžo į Raseinius. Kaip pats vertinate būtent tą Rasų iniciatyvą, vis dėlto esate pats sąjūdžio narys ir bet kokiu atveju, kiekviena idėja šiais laikais yra jau reikalingas tas materialus? Matot, kiekviena idėja turi kas nors atsiliepti. Daug idėjų gali pareikšti. Pasiklauso, paploja ir viskas baigėsi. Štai čia idėja nenutrūko, jinai tapo kūnu. Ar jaučiate šventę šiandieną dūšę, buvo mes visi raseiniškiai tūlitai? Be abejo, aš matau šitiek žmonių susirinko. Galvojau važiuodamas, kas čia bus, lyja, vėtra Raseinius buvo užpolusi, medžius laužė, bet štai nepalaužė žmonių. Paminklų niekas nepalaužė. Manau, kad čia ta vieta bus, istorinė vieta bus. Šio paminklo mecenatas, poeta idėja palaikęs Rasų sąjūdžio valdybos narys, džiaugiasi ir didžiavosi tais raseiniškiais, kurie nepabūgė vėjo ir lietaus susirinko į Maironio parko atidarymo šventę. Kalbant apie paminklą, na iš tikrųjų, ta simbolis ir ta idėja, kodėl nutarėte iš tikrųjų palaikyti? Na visų pirma, Maironis mums daug ką reiškia ir Raseiniuose nebuvo anksčiau paminklo ir mes, manau, kaip tikri tautiečiai, manau, mums daug ką darė visi žodžiai, dainos, poemo šitą, žodžiai visi parašyti, tai tikrai daug ką reiškia ir aš manau, kad tai reikėjo padaryti. Antras dalykas buvo mūsų garbingas žmogus, pasako tai, kad reikia. Tai aš manau, kad mes buvom įsipareigoję, jeigu mes jau įsipareigojami pažadėjom, tai pažadus visuomet reikia vykdyti. Kaip pačiam jau šiandieną viskas, galima sakyti, finalas, ar ne, tiesioji, pačiam miesto parkas ir būtent tai, kad raseiniškiai tikrai nepabūgo gamtos stichijų, susirinko pilvų. Visų pirma, galbūt mane ne tas faktas, kad šiandien susirinko, bet visą laiką jaučiau žmonių paramą, pagalbą, būtent visais klausimais ir palaikymais. Ir tik tais, aš manau, šitas ir mūsų parkas pastatytas, ir paminklas, tai tik tais yra visų raseiniškių nuopelnas. Kalbant apie skulptūrą ir skulptūros vietą būtent čia, ar sunku buvo rasti būtent vietą, susitarti, kaip ta skulptūra turi turėti, kur jinai turi? Na, nuomonių buvo labai daug ir daug diskusijų. Aš manau, gal buvo kokios trys vietos. Bet galutinį žodį reikšmingiausią šiuo atveju tarė tai pats poetas Martinaitis, kuris pasakė, kad vat, būtent čia reikia toj vietoj ir mes tai paklausę. Aš manau, kad neapsiriko. Ta vieta tikrai pakankamai geriausia yra parke. Parko atidarymo metu kalbinti raseiniškiai nuoširdžiai džiaugiasi akivaizdžiai pagražėjusių miesto parkų. Nu, žinot, neblogai dabar, neblogai tikrai. Šventė atėjo. Takai, šventė atėjom. Dar nespėjau gerai apsižiūrėti, bet ir fontanėlė ir viskas, nu ką aš žinau. Panašu į didelį. Dabar toks oras panašu tikrai. Taip mes ir kalbam, kad tikrai panašu į didmestį. O sakykit, buvo tokių vertinimų, vieniem ir medžių senų buvo gaila, ir krūmų buvo gaila, bet rezultatas jums kaip? Buvo gaila, žinokit, bet gerai, kad išretino tikrai gerai. Nieka viskam ateina galas ir medžiam irgi, nors ir gaila, bet vis tiek jaunų pasudino ir dar
gali ir užgriūti kitą kartą. Kaip šiandien ar nematėm pilną pakelius nugriautos medžių? Aš tai nemačiau. Ačiū Dievui, truba su stogu, nieko nepadarė, bet va kaimynystė tai ir šiltnamius išdaužė ir viską. Ar Raseiniškiai patys? Taip. Ar lankysitės, arba ateisit vasarą pasivaikščioti? Ateisim visada. Super, ačiū labai. Ką žinau, nu viskas patinka, krepšinio aikštelė graži ir fontanai. O kas va, močiutė, jinai šiaulietė yra. Jis pas tokio jau iš Saulės miesto atvažiavus, kaip tie Raseiniai? Gražus. Gražus. O miesto parkas? Irgi gražus. Nešalta? Nelabai. O kaip čia taip iš tikrųjų, sakykim, stebina pas tas faktas, ne, doras nekoks, o taip smagu pažiūrėti, kiek žmonių galvo. Kaip jie čia visi susiruošia, kaip jūs matėte? Mes dabar tik tai irgi atėjom pas mus biški tokie šventė ir ką žinau, tai aš tikėjaus, kad daugiau tų žmonių bus. Man tikėjomės, kad mažiau. Pagal mane tai dar nedaug, dar susirinks. Ganėtinai gražu, viskas smagu. Nu, pavyzdžiui, gal kažko trūksta, gal dar kažko nori. Nu, nemanyčiau, lapelius apsigrėpsime ir bus viskas gražu. Kągi, belieka palinkėti sėkmės mūsų valdžiai, kai jie tokie jau pasirūpino mūsų miesto gerovę. Pasakykit, kas paskatina, na iš tikrųjų oras siaubingas, aš kiekvieno Raseiniškio, kuris čia yra, tai tiesiog taip su pasigėrėjimu žiūri, na ne kiekvienas iš namų tokio oro eina. Nu, oras nėra šiaip jau šaltas, o tas lietutis, tai tik tai čia nieko, yra skėtis. O kaip jūs manote, ar trūko Raseinių kraštui būtent to, nu bent jau simbolinio to tokio maironio? Nu, ko gero žinokit, ko gero, pritariu šiai minčiai aš jau senai. Laidą Maironio parko atidarymą siūlome žiūrėti šį penktadienį, 18:30. Iš penktadienio į šeštadienį sautusi audra nejaukais išgąsdino Raseiniškius. Vėjo stiprumas buvo toks stiprus, kad plėšė namų stogus, vertė net didžiausius medžius. Keli automobiliai stovėjo daugiabučių namų kieme, smarkiai apgadinti nuo virtusių medžių. Gerai nors tiek, kad žmonių nukentėjusių nuo audros neužfiksuota. Audros padariniai dar ir šiandien matomi mieste, kurios stengiamasi kuo greičiau sutvarkyti. Seniūne, kaip sekasi likviduoti padarinius? Oi, suprantate, labai sunkiai ir jie dar nelikviduoti ir mes galvojam, šią savaitę dar viską ir neužbaigsim, nes kadangi tai yra didžiuliai nuostoliai, yra padaryti ir tiek gyventojams, tiek pačiai seniūnei ir savivaldybei, kadangi tai yra privatinių, kiek dar visi pareiškimus tai nesuneši, bet virš 13 stogų privačių namų nuplėšta valstybinių institucijų mokyklų, tai daugiau kai 4 nukentėjusias yra, 4 daugiabučiai yra nukentėję, nu ir eilė įmonių dar yra nukentėjusių, tai ir skalbykla, ir šilumos tinklų yra nukentėjusias, ir kitas dar privačios įmonės yra nukentėjusias, ir žinoma, daugiausiai tai yra nukentėjusi, tai miesto parkai, tai ir Nepriklausomybės aikštė, ir Žemaičių aikštė, ir Maironio parkas, ir Vilkupė miškas parkas, ir Prabūtos parkas, ir eilė naujų tokių kvartalų yra, kur medžiai buvo sodinti, tai irgi labai yra daug nukentėjusių. Seniūne, pasidalinkit paslaptim, ko gero didžioji dalis nustebo, ypatingai atvykę šeštadienį į Maironio parko atidarymą, kad vis dėlto rado jau sutvarkyta. Kaip vyko tas visas procesas, nes rytas Raseiniškiam ir rajono gyventojams pramerkus akį šeštadienį tikrai netrodė gražus ir įprastas. Man tai irgi baisu buvo, aš atvažiavau prieš 6, kadangi tai dar medžiai prieš gaisrinį tarnybą daug dirba, tai kadangi visos atvalė gatves, kad būtų įmanoma pravažiuoti, o pažvelgusi Nepriklausomybės aikštė į miesto parką, nu, aš iš karto nedrįsau, kadangi paskui jau 7 valandą direktoriai paskambinau, kad tokia situacija yra. Ne direktoriai, tai ašaros ištryško, nes kadangi tai atidarimas parko, o parkas pilnas, priverstas medžių, šakų prilaužyta. Tai ir tuo momentu, kadangi kai direktorius 7, jau sukvietėm
ir komunalinio ūkį, žinoma, jau buvo jie atvažiavę, ir šilumos tinklus, Raseinių vandenis, ir savivaldybės administracijos daug darbuotojų dirba. Tai aš tikrai esu labai jiems dėkingas, nes būtų neįmanoma. Ir, žinoma, pats bilderis dalyvavo, tai dirba virš 100 žmonių tam parke, tai didžiausia. Per visą istoriją musėtų talka tokia visuomeninė vyko, nes be jos būtų nesutvarkytas tas parkas, atidarimu būtų gyventojai atėję, pamatę klaikų vaizdą. Ja. O ką labiausiai vadintumėt nukentėjusios? Kuri vieta jūsų nuomonė mieste patyrė didžiausios? Didžiausius nuostolius, žinoma, pirmiausia, jeigu nuostolius žiūrėtume, tai svarbiausia, kad nenukentėjo žmonės patys, nei užmušė, nei sužeidė, kadangi viskas įvyko naktį, tai mažai tas judėjimas buvo. Nu, žinoma, autotransportą nukentėjo, bet žmonių nenukentėjo. O nukentėjo pats miesto centras. O miesto kapinės? Miesto kapinės irgi nukentėjo. Nukentėjo virš 12, dar mes visus medžius netkėlėm, bet virš 12 paminklų yra nukentėjusių. Ir ypatingai čia nukentėjo, tai yra senosios kapinės, kadangi naujose kapinėse, tai kurie nebuvo pritvirtinti gerai paminklai, tai jie ne nuo šakų, bet vėjas nulaužė juos, kadangi mažai labai pritvirtinti buvo, žinoma, ir nukentėjo mūsų statyti kryžiai, bet šiuo momentu jau Raseinių miestą, kurie buvo pirma buvo, o kiti nukentėjo irgi iš Šiluvos kelią. Sustatyti kryžiai tai irgi nukentėjo. O kalbant apie medieną, ar ne, iš tikrųjų nuverstų išlauštų medžių labai daug. Kur keliaus visos tos jau, dabar galima sakyti atlikos? Tos atlikos keliauja ką jau vežėm į komunalinį ūkį vežėm, o dabar suprantat, kadangi gyventojai, kurie paprašė, yra atiduota jiems tvarkytis, va tai įvairioms organizacijoms ir tas pats bilderis ir kiti, kurie tvarkė ir jie paėmė tos medienas, nes kadangi jau nebuvo kur, kad nesusidarytų spusties, tai ir jiems buvo tvarkomi, kad nereikėtų patingai lėšų už tą sutvarkymą jiems ir atiduota tą medieną. Ar kalbant piniginę prasme, jau galima kalbėti, kokios sumos bus vis dėlto skirtos, jau galbūt skirtos, ar dar ateityje bus skirtos būtent miesto tvarkymo darbam po šito vėjo? Aš nežinau, miesto tvarkymo darbams, kadangi negalėčiau tai pasakyti, kad bus nesmeras, kai šiandien pareiškia, kadangi iš seniūnijos skirtų lėšų reikia susitvarkyti iš tų lėšų. O nuostoliai tai yra padaryti sunku pasakyti, aš tai be daugiabučių stogų, tai apie 110 tūkstančių yra padaryta jau. Taip, ir neaišku, kiek gyventojai, jiems galutinai jie pareikalaus tų stogų atstatymas, kai galutinai, bet tai suma yra didelė padaryta. Priešgaisrinio gelbėjimo tarnyba tą naktį pirmojo pagalbos skambučio sulaukė be kelių minučių 3 valandą nakties. Pirmas pranešimas buvo gautas 2 valandos 58 minutės, tai yra apie 3 valandą nakties. Koks tai buvo prašymas? Pranešimas, kad Raseinių mieste ant kelio nuvirtęs medis ir reikia patraukti. Išvyko apie pirmas mūsų skyrius. Kiek iškvietimų vyko priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos ekipažai? Na, iškvietimų buvo tikrai nemažai. Raseinių priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba per šeštadienį turėjo apie 5 iškvykimus, kurių metu buvo pašalinta apie 9 medžius nuo važiuojamosios kelias dalies. Taip pat buvo šalinama skarda nuo stogo 5-aukščio namo, pakibusi pavojingai, ir stogo danga atplyšusi apie 10 kvadratų, kuri kėlė pavojų pėstiesiems. Na, žinoma, vyko ir ugnigesių komandos savivaldybės priešgaisrinės tarnybos, irgi nemažai, iš kurių Šiluvos ugniagesių komanda vyko 2 kartus. Tai yra vieną kartą patraukti medį nuo važiuojamosios kelio dalies, vieną kartą nuo gyvenamojo namo. Viduklės ugniagesių komanda traukė, pjovė apie 15 medžių. Iškvietimas buvo vienas, tačiau medžiai buvo daug. Taip pat Girkvalnio ugniagesių komanda kelyje nuo Raseinių iki Ariogalos supjovė apie 10 medžių. Ar buvo sustiprintos pajėgos ir ar užteko budinčių? Pajėgos nebuvo stiprinamos, užteko turimų pajėgų, tačiau turiu pripažinti, kad veiklos tikrai netrūko.
Pareigūnai nuo 3 valandų nakties iki 5, ypač per pačią bumą Raseinių mieste dirbo, o aplinkiniuose miesteliuose tvarkėsi Raseinių savivaldybės priešgaisrinės tarnybos komandos. Ar dar šiandien yra besikreipiančių dėl tos praėjusios vėtros kokių padarinių, ar tai nelaimė? Ne, kol kas tokių pranešimų nėra. Viskas baigėsi su sekmadieniu. Naudodamasis progą norėčiau informuoti Raseinių gyventojus apie priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento vykdomą programą, tai yra gyventojų perspėjimo sistema, kuri buvo šią vasarą testuojama ir dabar jau yra paleista. Tai yra, kada kiekvienas pilietis gali gauti pranešimą, perspėjantį pranešimą apie artėjančią stichinę nelaimę ar dar kažkokį ekstremalų įvykį. Tai visus kviečiu apsilankyti puslapyje www.vpgt.lt. Dešinėje pusėje ten yra nuoroda į būtent į nustatymus, tai yra gyventojų perspėjimo sistema vadinasi ta nuoroda. Apačioje yra nuoroda, kaip nusistatyti savo mobilų telefoną, kad gauti pranešimus. Tai va, tais pranešimais bus stengiamasi informuoti visus piliečius apie, kaip minėjau, gresiantį pavojų. Ar tai stichinė, ar tai vėjas, ar škvalas, ar dar kažkoks tai įvykis. Raseinių technologijos ir verslo mokykloje jau sėkmingai 2 metus gyvuojantį įmonę Vivat Eco plečia savo asortimentą. Vivat Eco – tai mokyklos auklėtinių įkurta įmonė, gaminanti įvairius konditerinius ekologiškus gaminius konkurencingomis kainomis. Pasakokite plačiau apie savo įmonės veiklą. Mūsų įmonės veiklos pobūdis tai yra ekologiškos konditerijos gaminių gamyba ir pardavimas jų pačių, tarkim, internete, patikimuose kataloguose arba verslo praktinių mokymų firmų mugėse. Mes savo pagamintą produkciją perpardavinėjom. Ką gaminate, pradėkit nuo to gal? Pavyzdžiui, visas mūsų produkcija yra ekologiška. Tai tarkim, pyragai, sausainiai, praktiškai viskas yra maistas. Bet tai tiekiame ir iš perdirbto popieriaus, kurį išmetame, pateikiam, kas ant užrašų knygutės paprastas dar kažką. Visas blogas medžiagas naudojam, padarom gerą. Kas gamina visą tai? Jaunieji Oliveriai, mokomoji mokinių bendrovė. Ir kaip sekasi, kaip perka viskas tvarkingai, eina prekyba? Prekyba nuo mūsų atsidarymo, tai tikrai gan pelninga, bet tai mūsų visas principas yra nei pinigus remęs. Mes vien dirbam dėl to, kad savo visus įgūdžius platintumėm, gerintumėm, kad tik tai kuo daugiau dirbtumėm, o piniginės mėtai nėra labai didelė. Ir praplėtėte savo racioną, kiek yra žinoma? Buvo iš pradžių tik nedaug gaminių, dabar jau praplėstas katalogas. Taip, nes mes dalyvavome per šiuos 2 metus 3 mugėse. 2 tarptautinėse ir 1 regioninėje. Vieną pavyzdį galėčiau pasakyti, vyko 16 tarptautinė verslo praktinių mokymų firmų mugė. Vilnius 2012. Tai mes su kitomis įmonėmis ir net keliom užsienio įmonėm bendradarbiavimo sutartis susirašinėjom, pirko mes iš jų, jie iš mūsų. Tai taip mes biškį savo ten įgūdžius pagerinom ir sekėsi tikrai gerai. Tai per tas 2 dienas suprekiavom apytiksliai už 140 000 litų. Tai kiek atsimenu, buvome, man atrodo, antroje vietoje, iš 55 ten įmonė, 58. O sakykite, kur galima rasti jūsų prekių sortimentą, kur galima paskambinti jums, užsisakyti ir visą kitą. Šitą informaciją, kur galima rasti? Mūsų adresas yra Raseiniai, muziejaus gatvė 8, mes įsikūrė Raseinių technologijos ir verslo mokykloje. Pas mus jie atėjo į Vivat Eco įmonę, mes jums duosime, teiksime katalogas, teiksime visas progas ir viską nusipirkti. O šiaip galime pateikti ir internetinį, pavyzdžiui, galime jums atsiųsti internetu katalogą. Arba išdavę vizitinę, jūs mums paskambysit ir tada susitarsim taip. Direktoriai padeda ir nemažai pagalbininkų, tai marketingo, komercijos, personalo ir kitų skyrių specialistai. Aš esu Monika Sugilaitė, dirbu personalo skyriuje, tai mūsų personalo skyriaus yra veikla tokia. Priimame darbuotojus į darbą, sudarome darbo sutartis, pildome asmens korteles ir kiekvieną mėnesį pildome darbo apskaitos žiniaraščius ir juos perduodame finansų skyriui. Ir aš savo darbe vadovaujuosi personalo skyriaus nuostatomis. Palaikome ryšius su pirkėjais ir pardavėjais, sudarome prekybinės sutartis,
tiek. Reikiamas prekės ir paslaugas, išrašome sąskaitas faktūras. Finansų skyriaus kokia veikla? Mes vedame apskaitą, skaičiuojame darbo užmokestį ir mokesčius, pildome pajamų mokesčio deklaraciją, kas mėnesį teikiame duomenis sodrai apie priskaičiuotą darbo užmokestį ir apmokame už prekes. Sakyčiau, su rimtom įstaigom ir dokumentais dirbat ir kaip sekasi toks darbas? Sekasi neblogai. Kiek laiko jūs pati jau čia toje veikloje? 1,5 metų irgi. Mokyklos mokytoja, dėstanti ekonomiką ir verslo pagrindus, teigia, kad idėja įkurti įmonę atsirado norint teorinės žinias pritaikyti praktiškai. Mes visada teorinių žinių pritaikymui įmonės kurdavome mokykloje, bet jos buvo kitokio tipo mokomosios mokinių bendrovės. Jos veikia ir dabar, bet tose įmonėse mokomosiose mokinių bendrovėse mokiniai praktiškai pagamina kažką tai ir parduoda. Šiuo metu pas mus veikia mokomoji mokinių bendrovė Jaunieji Oliveriai ir jie gamina įvairius gaminius, konditerijos gaminius, skrusdėlynus, kibinus ir visokius kitokius pyragus ir pardavinėja realiai rinkoje. Bet jie veda supaprastintą apskaitą. O verslo, smulkiojo verslo paslaugų teikėjams to yra per maža. Viena, kad mes per mokomąją praktiką neturim tokios mokomosios praktikos, kad galėtume patys gaminti, vykdyti gamybos procesą. Tokiu atveju mums yra labiau svarbu išmokti, kaip viską susitvarkyti, kaip priimti žmonės į darbą, kaip parduoti prekes, kaip išreklamuoti prekes, kaip suvesti apskaitą ir kaip vadovauti įmonėje, mums yra labai svarbu. Ir tiesiog esame labai dėkingi mokyklos direktoriai už sudarytas puikias sąlygas. Mes esame tokie rajone vieninteliai, kurie esame įkūrę tokią mokymo tikslams verslo praktinio mokymo firmą. Mokiniai čia realiai gali tiesiog pritaikyti savo teorinės žinias praktikoje ir tikroviškai pajusti, kaip viskas vyksta iš tikrųjų versle. Nes smulkiojo verslo paslaugų teikėjai yra būsimieji verslininkai, kurie įkurs vienokio ar kitokio tipo įmonės ir jie čia gali pasibandyti, kaip jiems iš tikrųjų seksis, kad čia nėra taip paprasta dirbti, nes jie dirba su tikroviškais dokumentais, jie seka tikroviškus įstatymus ir viską daro taip, kaip tikros įmonės. Nesvarbu, kad tą veiklą koordinuoja imitacinė įmonė, simulis centras, bet jie gali pajusti, kaip veikia iš tikrųjų verslas tikroviškai. Tai buvo viskas, ką norėjome šiandien jums parodyti. Susitiksime rytoj tuo pačiu metu.